Su mumis Dainius Gudaitis, LVUFA prezidentas. Sakykite, Dainiau, kaip vertinate pirmasias rungtynės, kurias transliavome ir bendrai šį būtent Samsung Galaxy Watch Active elitinės jaunių lygos sezono pradžią? Jeigu vertinčiau kaip treneris, tai sakyčiau, kad tai debiutinės rungtynės, nes vaikai jaudinasi, turbūt buvo daug nemažai broko ir turbūt po pertraukos sugrįžimas, tai yra normalu, tai yra pirmos rungtynės. O kaip vadovas, kaip prezidentas, tai aš manau, kad džiaugiamės, kad startavo elitinė lyga, startavo varžybos, startavo su naujų rėmėjų, Samsungu, ir tikimės, kad šitas geras startas, kaip pasakyti, norėjau pasveikinti visus Lietuvos futbolo klubus, akademijas, mokyklas, visas futbolo organizacijas, kurios žaidžia čempionate su šita švente ir tikėkimės visiems gero sezono, be pertraukų, be traumų ir su gera nuotaika ir kad šitas sezonas pasitarnautų augimui visiems tiek žaidėjams, tiek treneriams, tiek akademijams, tiek pačiai Vaikų jaunių asociacijai. Ačiū.